saugaus eismo pamokos visiems. Gatvės perėjimas išlipus iš autobuso užmiestyje. Autobusui sustojus, išlipk ramiai, neskubėdamas. Užmiesčio kelyje reikia pereiti į kitą kelio pusę. Ką darysi? Neik nei pro autobuso galą, nei pro priekį. Palauk, kol autobusas nuvažiuos. Arba paeik toliau nuo autobuso galo. Pasirink vietą, kur kelias gerai matomas į abi pusės. Sustok toliau nuo važiuojamosios dalies krašto. Pasižiūrėk į kairę, į dešinę, dar kartą į kairę pusę. Įsiklausyk. Įsitikink, kad saugu. Tik tada ženk į važiuojamąją dalį. Eidamas, stebėk kelią. Nedelsk, nestoviniuok, bet ir neskubėk. Būkime atidūs kelyje.